Sveiki, susirinkę gerbiamieji Seimo nariai. Skelbiu gegužės 6 dienos Seimo rytinį posėdį. Šiandien pagal darbotvarkės planą įstatymas 1.1, 13P2023, pakočių ir pakočių atliekų tvarkymo įstatymo numeris 9517 8 straipsnio pakeitimo įstatymo projektas. Kviečiu pranešę mišrios grupės narį pristatyti įstatymą Seimo nariams. Labas rytas, mėly kolegos. Trumpai pristatysiu įstatymų projektą dėl pakuočių ir pakuočių atliekų tvarkymo pakeitimų. Šiuo įstatymų projektu mes kuo skubiau mažintume vienkartinių pakuočių naudojimą ir įtvirtintume draudimą nemokamai, neatlygintinai dalyti labai lengvus arba lengvus pirkinių maišelius, taip pat vienkartinės pakuotės maisto įstaigose. Tokiu būdu siektume skatinti vartotojų ekologinį požiūrį ir atsakomybę, sumažintume neigimą poveikį aplinkai. Trumpai apie patį įstatymų projektą, kokie pakeitimai įvyktų, tai būtų draudžiama neatlygintinai dalyti lengvuosius ir labai lengvus plastikinius maišelius, išskyrus, į kuriuos pakuojama šviežia mėsa ir jos produktai. Taip pat viešo maitinimo įstaigose draudžiama neatlygintinai dalyti gėrimo ir maisto vienkartinės pakuotes, išskyrus sveikatos priežiūros, švietimo, mokslo ir įstaigose, kurios teikia viešo maitinimo paslaugas. Taip pat, kaip alternatyva neatlygintinam dalyvimui, už vieną lengvai arba labai lengvą plastikinį maišelį siūlome nemažesnį nei pusės euro mokestį. Taip pat už vienkartinės pakuotės kaip alternatyvą pirkėjai privalėtų susimokėti ne mažiau nei vieno euro mokestį. Taip pat viešo maitinimo vietose būtų privaloma neatlygintinai užtikrinti daugkartinių gėrimų ir maisto pakuotės. Ačiū. Tai dabar, gerbiami Seimo nariai, galėsit užduoti klausimus, tenkitės tai padaryti ko trumpiau. Jeigu matysiu, kad pernelyg išsiplečiat, tai nutrauksiu, žinokit, tai stengitės. Pirmą klausimą tada užduos 28 numeris Martynas. Mikrofono įjunkit, prašau. Ir arčiau išnekėkit. Arčiau, gerai? Jo. Galima sėdėti, jo. Taip, gerai. Tai pirmas klausimas turbūt būtų, ką mes, jeigu mes taip iš tokio sprendimo mes uždirbsime daug pelno ir kur mes jį panaudosime? Kaip alternatyva siūlomas lėšas, norėčiau pasiūlyti naudoti aplinkosaugos kokiam nors projektam, galbūt galėtume skirti finansavimą. Norėčiau paminėti, kad gerbiami Seimo nariai turit patys įsijungti mikrofoną, įsijungti, kad jums girdėtų. Tai tada perinam prie antro klausimą, 58 numeris Eglė, jums žodis. Sveiki, norėčiau paklausti, kodėl tokia didelė kaina, ar nebūtų galima juos pamažinti? Remintis Estijos pavyzdžių, Rimi parduotuvėse taikoma 5 centų mokestis, tačiau žinant ekonominę naudą, kurią mes galime pasiekti aplinkosaugai, siūlome didesnį. Norėčiau pabrėžti, Seimo nariai čia neišpažintis, jūs galite šnekėti ramiai, nebijokit, niekas nebaus už klausimą. Taigi 29 numeris Valerija, jums žodis. Sveiki, tai turiu klausimą, negalėtų būti pinigai panaudoti, pavyzdžiui, kompanijų plėtimui, tam, kad atsirastų daugiau darbo vietų ir mažesnis nedarbingumas?
tai gali būti alternatyva, galbūt galėtume šitą pasiūlymą kažkaip plėtoti socialiai atsakingoj verslui paramai. Tada sekantis eina 22 numeris Edgaras. Galėtų kalbėti. Norėčiau paklausti, 22 numeris, kodėl išskirtis taikoma yra tik šviežiems mėsos produktams, o ne dar šviežioms daržovėms ir vaisiams? Dėl tiesiog būtinės praktinės priežasties, jog teisingai apdoroti vaisius ir daržovės namuose galima, tačiau mėsos ne. Antras numeris, Deimena, jums žodis. Antras numeris, norėčiau paklausti. Taigi jūs teigiate, jog ūkio subjektai neatlygintinai turi pasiūlyti daugkartinę pakuotę. Ir taip pat sakote, jog dėl to, jog nesiūlys vienkartinių pakuočių, verslo subjektai sutaupys lėšas. Tai iš kur gaus tas daugkartinės pakuotės? Visgi joms irgi reikia lėšų. Ačiū. Taip, šito įstatymo projektu siūloma ilgalaikė ekonominė nauda, kaip sąnaudos būtų investuojama daugiau į daugkartinį pakavimą, tačiau ilgalaikiai ateityje būtų atsipirktų pačiam verslui. Todėl mes skatintume pačius verslus atsižvelgti šitą ir neskirtume finansavimą. Sekantis šeštas numeris ir kai pradėsi išnekėti, galėtumėt prisistatyti, nes nenurodytas yra jūsų vardas. Martynas. Dėkoju Seimo pirmininkui už suteiktą žodį. Norėčiau paklausti, per kiek metų planuoja atsipirkti šis įstatymo priėmimas ir kodėl mes negalėtume surinktas lėšas panaudoti kelioms sritims, o ne vienai sričiai. Žinoma, tai būtų galima svarstyti šitą klausimą. Iš esmės atsipirktų jokių tyrimų rezultatų nėra, tačiau mes esam įpareigoti ES direktyvos iki 2025 sumažinti pasiekti tikslą 40 plastikinių maišelių tenkančią vienam gyventojui. 48 numeris Gytė. Jums žodis. Taip, sveiki. Tai mano klausimas būtų apmokestinus vienkartinės pakuotės. Normalu, kad reikia ieškoti kažkokių alternatyvų žmonėms, kad tiems, kurie galbūt nenorės mokėti to pusės euro ar euro už pakuotę ar maišelį. Tai būkim teisingi, kad tos daugkartinės, pavyzdžiui, pakuotės kaip alternatyva gali būti naudojamos, bet jos yra pakankamai brangios. Ar bus daromos kažkokios lengvatos ar akcijos daugkartinių pakuočių, maišelių, podelių įsigijimui? Deja, ne. Kaip ir kalbėjau apie ilgalaikę ekonominę naudą, žiūrime ateities tvarumą, todėl neatlygintinai daugkartinės priemonės turėtų rūpintis patys verslai. 24 numeris Rokas, ruošiasi 45 Eglė Jaraitė. Sveiki, turiu klausimą. Ar žmogus galės atsinešti iš namų maišelį, kurį naudoja ne pirmą kartą? Žinoma, tvarumas yra skatimas visapusiškai. Taip. Šneka 45 numeris Eglė Jaraitė, ruošiasi 37 Julius. Ačiū už suteiktą žodį. Grįžtant prie apmokestinimo pusės euro suma, ar nemanot, kad iš pradžių galima būtų taikyti mažesnę sumą, tarkim 10 ar 5 centus ir palaipsniui didinti tą sumą, taip ugdant pirkėjų sąmoningumą ir tiesiog išugdant įpročius, o ne iš karto uždedant pusės euro mokestį ir sukeliant tokį šoką. Dėkui. Dalinai pritarčiau idėjai, kad šios paslaugos turėtų būti įgyvenimas, galbūt reikėtų adaptacinio laikotarpio. Tad dalinai pritarčiau idėjai, tačiau su didesnės mokesčių, nemokesčių, atsiprašau, plastikinių maišelių apmokestinimą didesnį. Trisdešimt septintas numeris Julius, ruošiasi 47 Simas. Tai sveiki, turiu klausimą, ar esant tokia ekonominiai situacijai, kuomet iš tikrųjų valstybė ypač didelė infliacija, ar yra teisinga užkrauti tokią ekonominę naštą Lietuvos gyventojams? Ačiū. Na,
atsakyti tiesiai negaliu, ar yra teisinga, tačiau žinant rinkos tendencijas, artimiausius keletą mėnesius galėsime pastebėti defliaciją, todėl ekonominė situacija stabilizuojasi pamažu. Tad kova dėl aplinkosaugos ir ekologijos yra ilgalaikis dalykas, todėl reikėtų imtis pokyčių kuo anksčiau. Jo, gerbiami nariai, liko maždaug 8 minutės, tai prašyčiau, ko greičiau ir ko konkrečiau užduoti savo klausimus. Šneka 47 numeris Simas, ruošiasi 18 Akvilė. 47 numeris, norėjau paklausti, ar neatlygintinai dalins maišelius, kaip bus dedama žuvis ir jos produktai? Šiaip dabar apibrėžiama tik mėsos produktai, tai atsakymas yra ne, tačiau galėtume pasvarstyti šitą alternatyvą. Šneka 18 numeris Akvilė, ruošiasi Kipras numeris 15. 18 numeris Akvilė, ačiū pirmininkui už suteiktą žodį. Norėjau paklausti, duona maisto prekių parduotuvėse yra pakuojama taip pat į labai plonus maišelius, ar jinai bus apmokestinta tokie maišeliai? Ačiū. Ne, nebus. Pagal šį įstatymų projektą tai nėra apibrėžiama. Kiprai, 15 numeris jums žodis, ruošiasi 19 Dominikas. Įstatymo projekte sveikatos priežiūros ir švietimo ir mokslo įstaigose viešojo maitinimo paslaugas teikiantiems asmenims daroma išimtis draudime neatlygintinai dalyti vienkartinės gėrimų ir maisto pakuotes. Kodėl šių sričių maisto tiekėjams daroma išimtis, ar nebūtų įmanoma ir jiems naudoti neplastikinių vienkartinių pakuočių? Šiuo įstatymo projektu atsižvelgiama, kad būtent šiuose įstaigose lankosi labiau socialiai pažeidžiami asmenys, todėl kol kas šitie ribojimai būtų taikomi tik verslui. 19 numeris Dominiko jums žodis, ruošiasi 26 Austėja. Ačiū Seimo pirmininkė už suteiktą žodį, mano numeris 19. Gerbiamą pranešėją norėjau paklausti, kas būtent, kokia valstybės institucija kontroliuos, kad šio įstatymo būtų laikomasi ir ar nemanot, kad mes tas valstybės institucijas apkrausim tokiu, nu, bereikalingu darbu. Ačiū. Visų pirma, atsakysiu į antrą klausimo dalį, tai nemanau, mūsų kaip valstybės tarnautojų pareiga yra tiesiog skatinti tvarumą ir taip toliau, tai nemanau, tačiau dėl atsakingų valstybės institucijų atsakyti negaliu, nes kol kas apibrėžiama yra tik atitinkančios institucijos pagal kompetencijas. Sekantis klausimas, 26 numeris Austėja, ruošiasi 42 Viltė. Sveiki, noriu paklausti, ar būtų skiriamos teisinės, piniginės bausmės žmonėm ar kompanijom, kurie nesilaikytų būtent šio pakuočių tvarkymo įstatymo? Taip, administracinė atsakomybė. Ruošiasi 21 numeris Lukas, šneka 42 Viltė. Rengiant pristatymo projektą, buvo konsultuotasi su kokiais nors specialistais? Ačiū. Na, ruošiant šitą įstatymo projektą, puikiai matosi, yra paruošti visokie statistiniai duomenys, kodėl būtų tai mums naudinga. Šneka 21 numeris Lukas, ruošiasi 49 Akvilė. Norėčiau paklausti, kaip tai bus užtikrinama, nes vienam mieste dažniausiai yra net ne po vieną parduotuvę, kas su ausijams ir kaip bus užtikrinama, ar visi nusižengę bus nubausti. Parduotuvės dažniausiai priklauso tinklams, todėl atsakomybę paliksime pačiam verslui. Taip, 49 numeris Akvilė, tai turiu klausimą. Kaip prašyčiau išnekėti po to, kai išleidžiu. Dėkui. 49 numeris Akvilė šneka, ruošiasi 13 Algirdas. Labai atsiprašau. Tai 49 numeris Akvilė, tai kaip užtikrinsime, kad įstatymas bus laikomas, tarkime, mažose turgavietėse, kur prekiavo maži prekybininkai? Ačiū. Dėja, atsakymų šitą klausimą neturiu, tačiau norėčiau pasvarstyti pasiūlymų, kaip tai padaryti turgavietėse.
Taigi, kviečiu 13 numerį Algirdą paklausti savo klausimą ir tegul ruošiasi 41 Markas. 13 numeris Algirdas. Norėjau paklausti, kodėl tai dar vienas įstatymas nukreipęs prieš vartotoją, o ne verslą, ir ar planuojame kažką daryti dėl verslo taršos ateityje. Ačiū. Aš nepritarčiau nuomonį, kad tai yra nukreipta prieš vartotoją. Iš esmės ir verslas turėtų investuoti į pačius daugkartinius kaip alternatyvą, todėl tai yra visapusiškas visuomenės atsakomybės dalykas. Tačiau vartotojai patys turėtų žvelgti tvarumą dėl esančios ekologinės situacijos Lietuvoje. Kaip visuomenė turėtume būti atsakingi ir skatinti kiekvieno individo tvarumo požiūrio pokytį. Jo, prašyčiau klausti būtent dėl įstatymo projekto, o ne dėl ateities planų. Taigi 41 Markas, ruošiasi 43 Lukas. 41 numeris, ačiū Jums. Ar nebūtų geriau mokesčius padaryti mažesnius ir po truputį juos didinti, tai po truputį didinant valstybės biudžetą? Tai jau buvo maždaug toks panašus klausimas klaustas, tai taip ir tartume palaipsnį įstatymų projektą įgyvendinimui. 43 numeris Lukas Šneka, ruošiasi 5 Patricija. Labadiena, 43 numeris, tai mano klausimas skambėtų būtent tai, tai mes mažinam dabar iki 50, nuo 50 mikronų iki 15, tai reiškia, kad asmenys pirkdami, tiksliau vartotojai pirkdami produktą, sumoka dar didesnę kainą už prastesnę produktą, kaip čia veikia visiškai. Nes nesukelsim didelio nepasitenkinimo valstybės. Nemanau, vėlgi kartosiuosi jau, bet tvarumas yra kiekvieno piliečio pareiga ir atsakomybė, todėl pasiekti direktyvos tikslą turime visuomeniškai. 5 numeris Patricija Šneka, jūsų bus klausimas paskutinis, tenkitės tai padaryti, ko greičiau, lieka minutė. Labadiena, numeris 5. Ir ar tvaresnių alternatyvų teikimas labiau sumažintų vandens taršą negu maišelių apmokestinimo projektas? Ir jeigu taip, ar nebūtų vertingiau investuoti į daugkartinius pakuotas? Tai taip, akivaizdu, kad hidrosferos gyventojų visa problematika neišsispręstų tik maišelių panaikinimu, tačiau galima įgyvendinti abi idėjas, tačiau mūsų subjektyvę nuomonę ribojimai padėtų jas įgyvendinti efektyviau ir greičiau. Gerai, tada manau galim perėti toliau prie balsavimo arčiau jau, matau, yra užsirašusių pasisakyti motyvams už, prašyčiau 52 numeris Laurynas. Ačiū suteiktą žodį. Visiems siūlau pritarti šiam įstatymo projektui, kadangi jo priimimas yra neišvengiamas, nes stodami į Europos Sąjungą mes įsipareigojame vykdyti S direktyvas, todėl geriau priimti įstatymą anksčiau, likus metam iki direktyvos įgyvendinimo pradžios, kad jeigu matytume įstatymo trūkumus, galėtume juos ištaisyti. Ačiū. Taigi, jeigu dėl vedimo tvarkos turite pastabų, galite prieiti prie šoninio mikrofono pasisakyti. Toliau šneka motyvas už Gabrielius 10 numeris. Prieš, jeigu neklystu. Prieš, atsiprašau. Tai siūlyčiau balsuoti prieš šį įstatymo projektą, dėl to, nes yra daug dar loginių klaidų, kurias reikėtų išspręsti, tokių kaip, kas atsitiktų, jeigu pats atsineši maišelį į parduotuvę ir ar tai būtų nusikaltimas, jeigu tai pastebėtų ir nežinotų, ar tai tavo maišelis ar ne tavo. Taipogi, jeigu tau trūktų maišelis dedantis vaisius ar daržovės, tai ar turėtum už jį sumokėti ar ne, tai tikrai siūlyčiau balsuoti prieš šį įstatymo projektą. Ačiū. Jeigu prančiai galite nueiti savo vietą, duodu žodį esančiam dešinės centre, pasisakyti dėl vedimo tvarkos. Čia jungtas, taip. 50 Povilas, žodžiu, valstiečių frakcija.
Norėčiau paklausti Seimo pirmininko, kodėl mes nebalsuojame, nesprendžiame dėl ypatingos skubos tvarkos, kadangi jūs siūlote priimti šis, prieiti prie svarstymo per ypatingos skubos tvarką. Statute, aš nematau nuostatų, pagal kurias mes turėtume priimti ir svarstyti būtent šį įstatymo projektą pagal skubos tvarką, tai prašyčiau atsakyti šį klausimą Seimo pirmininką ir galbūt diskusijos prašyčiau. Dar kartą noriu pasakyti pranešėjų, galite sėsti savo vietą. Taigi, atsakant į jūsų klausimą, Seimo statute yra nurodyta, jog jeigu tam tikras įstatymas turi poreikį, kadangi jeigu jis nebus priimtas, tai sukelia grėsmę žmonijai, tai jis turėtų būti svarstomas ypatingos skubos tvarka. Mano nuomonė, ekologiniai klausimai yra pakankamai svarus šiuo atveju ir tai, kad šalis yra Lietuvos pirmaujanti pagal itin lengvų maišelių suvartojimą. Europoje, aš manau, tai yra pakankamai svari priežastis, kad mes pradėtumėm rūpinti savo ekologiją, kadangi pasekmės yra nevaldomos. Dėkui. Taigi, manau, galima pereiti prie pačio balsavimo. Ne, laikas spaudžia labai, tai jeigu trumpai labai. Ne. Kadangi socialdemokratų frakcija 30 numeris. Kadangi įvyko kažkokia tai sisteminė klaida, aš buvau užregistravęs kalbėti, bet kažkodėl tai Seimo pirmininkas nusprendė neduot man balsą kalbėti, tai aš prašyčiau, remdamasi Seimo statutų, po to įrašyti stenogramą mano klausimą kolegai, kuri pataikė projekto įstatymą. Ačiū. Aš suprantu, 30 numeris visi mes esam gražus, aukštus ir norim paklausti kuo daugiau klausimų, tačiau laikas spaudžia ir mes turime eiti link sprendimų, kurių reikalauja tauta. Taigi noriu paskelbti balsavimą dėl šio įstatymo numeriu 13P2023. Pateikimo stadijos. Jeigu jūs balsuojate už, tai prašyčiau pakelti ranką ir užfiksuoti tai. Taigi, balsuojantis už, pakelite ranką. Balsuojantis prieš, prašyčiau pakelti savo ranką. Kadangi susilaikusių nėra, šiuo atveju, jeigu yra, tai pakelkite savo ranką. Matyt, nėra. Taigi, norėčiau paskelbti balsavimo rezultatus. 32 už, 21 prieš. Įstatymas praeina pateikimo stadiją. Dabar jūsų lauks frakcijos posėdžiai. Ir prieš tai norėčiau paskelbti, jog dabar siūlomi komitetai yra pagrindinis šiuo atveju aplinkos apsaugos komitetas ir papildomi teisės ir teisėtvarkos, žmogaus teisų komitetas, valstybės valdymų ir savivaldybių komitetas, ekonomikos komitetas, Europos reikalų komitetas. Ar galime tam dambalsį pritarti? Gerai, pritarta. Taigi, skelbiu siūlymą spręsti įstatymą ypatingos skubos tvarka. Ar galime tam vienbalsį pritarti? Tada skelbiu balsavimą. Reikalingas 15 Seimo narių pritarimos. Kas balsuoja už, prašau pakelti ranką. Taigi, 15 Seimo narių susirinko, įstatymas bus sprendžiamas ypatinga skubos tvarka. Šį posėdį galiu užbaigti ir skelbiu frakcijos posėdžių ir komiteto pradžią. Galite eiti link savo kabineto. Dėkuoju.